Tikėjau to produktu, galvau, kad tai yra geras produktas ir aš norėjau jį pasiūlyti žmonėm. Ir žmonės jį vertino. Sakykime, McDonald's, BMW, Hugo Boss turbūt nesinaudoja SEO. Tai buvo dėl mano lyties, kitą kartą buvo dėl amžiaus. Papasakau, kas čia per žvėris, kiek čia kilovatų, kas čia iš vis tokio ypatingo? Taip, tai bagė yra įmontuotas varikliukas Honda, jisai turi 6 kilovatus, keturtaktis variklis, realiai kaip žoliapjaus užtraukštų. Keturtaktis? Keturtaktis, taip, taip. Kas liečia pačią modifikaciją, tai kai matote priekyje amortizatorių nėra, tad jeigu turi vadimai prisikaupęs kokių blogų emocijų, tai tikrai viską iškratysim iš tavęs. Vairo stiprintuvo taip pat nėra, tad tikrai nors jis dabar vėsų, bet tai paprakaituosi, kad įveikti sklandžiai. Nu, bet jau nesušalsi, žinai. Kas liečia trasą, trasa yra 400 metrų ilgio, viršuje yra kaip ir realiai vadinamas tas džokeris, taip pat du tramplinai. Klausyk, didžiausi skirtumai nuo kartingo, sakykime, jeigu žmonės arba mėgsta, žinai, kartingą, arba atviršiai nemėgsta, tai čia nais eit, neit, patirs kažką naujo, ar ne? Tai realiai, kas liečia įspūdžius, kažkas kitas emocijas, tai jeigu neteko vairuoti bagiu, tai taip, bus visiškai nauja ir priešingybė, sakyčiau, kartingu. Nes kartinguose nėra jokių kalniukų, kad tu galėtum pašokti, o čia yra realiai. Čia labiau galima pritaikyti, palyginti su keturračiu. Kažkas panašaus, bet tai su kartingu, tai toli gražu, nes kartingu yra komforto tobilų važiuoti, o su bagiu taip nėra. Nes jo yra tokia visai kitokia specifikacija, labiau skirta išražytoje trasoje važinėtis, išražytoje vietovėje, bet ne asfaltu. Kiek maksimalus greitis jo? 50 km per valandą greičiau. 50 kilų? Jo. Realiai, ant asfalto tokį išlystume greitai, kadangi dabar trasa padaryta taip, kad maksimaliai nelabai galėtume išlystyti tokį greičią, nes jau tai jau galėtų dar kažkis saugumo, tokius reikalavimus, gal net ir pažeisi, nes jau šiek tiek yra pavojinga. Tas pasiruošęs chemikas? Tu žiūrėjai Breaking Bad? Tai būsim partneriai. Ir tai padeda jums Dievas? Padeda jums Dievas. Visų pirma, Silvio, tai papasakosiu trumpą istoriją. Kažkaip užsisakėm iš Baltos karvės maisto produktų, daržovių, vaisių įvairiausių ir buvo tokie skanumynai, žmona tiesiog užsakė. Kažkaip viską suvalgėm, blemba, taip norėjau suvalgyti kažko, pagrebėjau aš jį. Nu ir galvoju, paprastas batonėlis bus, kur daug datulio, pernelyg saldus, man asmeniškai, nelabai patinka. Aš kartą atsigandu, antrą kartą atsigandu, sakau, kad, iš tikrųjų kažkas nustabaus, pasižiūrėjau, panagrinėjau internete. Papasakau tą istoriją. Aš tą istoriją esu jūsų skaitęs internete, bet aš norėjau, kad žiūrovas prajaustų būtent. Iš kur atsirado būtent tas poreikis, būtent tokiam batonėliu arba tokiems produktams, kurie yra dabar? Vaikus į darželį, vedami į privatų darželį ir ten reikia įdėti vaikams užkandėlį. Ir galvos skausmas yra, ką įdėti kiekvieną rytą, kad būtų skanu, kad nebūtų per daug cukraus, kad vaikai valgytų. Tai tiesiog, kai pradėjom gaminti šitos namie batonėlius, šitos skanėstus visus, tai pamatėm, kad vaikam jie tikrai labai patinka ir draugus vaišinti. Ir visi sakė, oi, kaip faina, kaip skanu. Po to artėjo kaziuko mugė ir galvoju, kad tai puikus būdas išsibandyti daugiau žmonių pasiūlyti. Ir pažiūrėt, kaip jie reaguos. Ir tiesiog tai nebuvo, kad mano kažkoks apgalvotas verslo planas, kad va, aš čia dabar darysiu, nuo šiol gaminsiu batonėlius, susiperku įrangą. Tiesiog tai buvo toks iš vidaus, kad aš degiau tą idėją, kad aš žiauriai norėjau įgyvendinti, pabandyti pagaminti tos batonėlius ir pasiūlyti žmonėms, kad jie paragautų ir įvertintų. Nes iš draugų girdėjau palankius atsiliepimus, sakė, vau, kaip skanu, tokio nesam ragavę, nes mūsų vinis yra daiginti grikiai. Tai va, kas suteikia produktui nuo tos...
papildomos vertės, ta prasme, ir skonio, ir maistinės vertės, tai, tai va tie daiginti grikiai. Ir nu, tiesiog va, per Kaziuko mugę išsibandėm, pasigabėm. Paminat, kiek dabar tada pardavėt? Kiek pardaviau, nepamenu skaičiais, bet man, aš buvau euforijoje, nes iš tikrųjų aš nesitikėjau parduot. Aš iš vis, nu, ėjau tiesiog, vat, nu, galvau, tikėjau to produktu, galvau, kad tai yra geras produktas ir aš norėjau jį pasiūlyti žmonėm. Ir žmonės jį vertino. Atsisekė šitas. Kažkur kamera. Eina, stabdom. Jo. Tai ką, stabdom gal ir kad... Ja reikia paimti, nes mes jas sutraiškysim. Tai va būtent. Gerai, tvarkoj. Nu kaip? Super. Nu. Be... Kosmosus. Žiauri gerai. Bet čia darbas konkretus. Yra ką veikti. Tikiuosi kameros nesutraiškiam. Tavęs tai mes nekliudysim niekaip. Rado. Rado? Jo. Gyva? Gyva. Dar filmuoj. Ir pardavėm, tikrai pardavėm, pamatėm, kad, nu, kad yra poreikiai. Kur dabar pardavinėjot? Kur geriausiai, sakykim, parsiduoda jūsų batonėliai? Geriausiai, tai... Tose sveiko maisto parduotuvėse. Biosala, nes, Livinas. Jo, Livinas, Biosala, Bobos daržas, Narveseno kioskeliuose atsirado dalis mūsų produkcijos. Barbora, ta prasme. Pirkybos centruose jau galima surasti, ar kol kas tik tai internetiniuose? Kol kas tik tai ūkininkų skirelyje Vikyje yra mūsų. Šiaip prekybos centrai mums atrodo, kad mes nelabai norime eiti prekybos centrus su savo produkcija, nes tada atrodo, kad prarasim savo išskirtinumą, nes tai nėra, jo, supratus, tai nėra tokia masinė produkcija, tai yra brangesnis produktas iš tikrųjų, nes nu, tai jo savikaina yra didelė ir tai nėra tas produktas, kurį rasite kol kas Rimi ir Maksimo ir ta prasme. Numirs vienas sunkumas, su kuriuo susidūrėt, kada vat, darėt arba patį produktą, arba pardavinėjant, ieškant tiekėjų, arba netgi, sakykim, mažmenininkų. Pradedant, ypač, vat, kai pradedi verslą ir tau trūksta to pasitikėjimo, tu eini ir toks, nu, nežinai, ar gerai darai, nežinai, kas iš to gausis, tai aš labai pastebėjau tokį dalyką, kaip yra žmonių stereotipai. Kad jeigu tu esi moteris, tai... Ką tu supranti apie gamybą ar kažkokius ten įrenginius? Plaukindus. Ir iš viso, nu, mačiau žmonių akise tokią nuostabą, kurios jie man garsiai nedrįso pasakyti, bet maždaug jie netikėjo, kad tai aš darau. Tai ta prasme galvoja, kad nu, čia kažkas... Ieškoja žmogaus, kuris stovi, ne? Taip, kuris stovi už manęs. Tai, ir tai buvo ne vieną kartą. Tai buvo dėl mano lyties, kitą kartą buvo dėl amžiaus, kitą kartą dėl to, kad aš turiu daug vaikų, ta prasme, žmonėms tai užkliūna. Ir tai vat čia pradedant verslą, manau, kad labai svarbu tas, nežinau, gal tas vidinis pasitikėjimas savimi, kad žinot savo vertę, taip. Žinot, kas esu ir kad vat toks iš šono tas kritikuojantis žvilgsnis, kur dažnai net nepasako tau tiesiogiai, kad ha, tu moteris, tu čia nieko nesupranti, bet pasako tau su užuominom ir tai būna daug skaudžiau, nu, daug... Nes nedrįsta, jei jis pasakyti. Tai va, nu, čia va, galbūt sunkiausia yra, nes tikrai buvo momentų, kai atrodo palūšė, kai atrodo, nu, viską mes įspjausi ir šitą, ir kam to reikia. Tai va, bet tiesiog paskui vėl pagalvoju, kai, nu, kai labai tiki tuo produktu, tai keliasi jį nedarai ir tiesiog. Nu, Silvio, žiūrėkit, dabar yra beveik 2018 metai. Tai aš jums linkiu iki 2020,
kad bent jau keliose mokyklose, bent jau Vilniuje atsirastų tos vending machines ir tenais būtų jau jūsų bent jau vienas produktas. O to tikrai ačiū mėčiau, labai. Nes man irgi turbūt greitų metų teks auginti vaikus, tai aš norėčiau, kad jisai ten pirktų ne paprastus batonėlius su krūva cukraus ir palmių aliejaus, o tikrus batonėlius. Ačiū labai. Jums. Ačiū. Aš Purvinas. Čia galėtų savo miestu susisiekti koks skalbimo miltelių gamintojas, pasakyt, kad mes išplausim Vilarealis, Vilabadžo išplausim, o buvo baltas kaip pūkis vėl. Nu ką, Vytai, klausyk, ačiū, kad sutikai pakalbėt. Labai svarbi tema – SEO. 2017 metais, ant kiek SEO iki šiol yra reikalingas? Ir sakykime, ar nepraėjo tie laikai, kada žmonės dar kažką googlina ir ieško informacijos ne tik Facebook'e, Instagram'e, ar dar kažkur YouTube'e galbūt netgi, bet būtent Google'e ir ieško būtent kažkokių tai prekių? Yra Google'as ir galima pasakyti, kad googlina, bet aišku, yra ir daug kitų paieškos variklių. Tai yra kaip Bingas, yra Yahoo, galbūt iš vis tau pirmą kartą girdėtas toks žodis kaip Baidu. Taip. Jo, tai pirmą kartą tikriausiai ir girdėtas, nes tai yra grinai skirta paieškos sistema tik tai Kinijos piliečiam. Mhm. Tai, o jinai yra ketvirta populiariausia pasaulyje. Nu, kadangi Kinų yra labai daug. Tai kadangi Kinų yra labai daug. Bet klausyk, bet tos paieškų sistemos egzistuoja turbūt tik tai faktiškai. Lietuvoje turbūt visi naudojasi Google 90 kažkiek turbūt procentų ir viskas. Jo, jo, pagrindė Google'as, nes tiesiog jau į smegenis čia kaip įsiliejas, kad tau reikia iPhone'o, tai kur tu ieškai informacijos, tu ieškai Google'e. Jo. Klausyk, SEO labiau prekiams, paslaugoms, kam labiau jis skirtas? Ar absoliučiai visom, sakykim, sritim? Tai skirta visom sritim, ką galima ieškoti. Tai yra, galbūt tai labiau netinka tom sritim, kurios grinai yra tokios brandinės sritis, kaip pavyzdžiui McDonald's. Tai ten tikriausiai nu, nelabai yra kažkokių tai pjūvių, kur tu galėtum save išreklamuoti taip, kad tarkim tau būtų tikrai aktualu ten. Sakykime, McDonald's, BMW, Hugo Boss turbūt nesinaudojasi jau. Bent jau neskiria tiek daug lėšų arba pastangų būtent. Tikrai ne, jie labiau savo jų brandingui kūrė ir aplink tai skiria. O labiausiai tikriausiai ir aktualiausiai yra tiem verslam investuoti SEO, kurių raktažodžiai ir pačios tos paieškos turi tikrai jų labai daug ir labai daug didelių variacijų, kaip galima kaip surasti tą verslą. Top 3 klaidos, kurias dažniausiai yra daromas su SEO, sakykime, o aš pavyzdžiui pradedu tik tai verslą ir ką aš galiu padaryti, kokias dažniausias klaidas žmonės daro. Pirma klaida tai yra nesikreipti į SEO, pasiklausti, kaip man elgtis. Nes visų pirma, SEO, tai tau gali, apskritai pati SEO įmonė, tau gali padaryti verslo visą planą. Tau gali suteikti tokią konsultaciją, kaip tavo svetainė turi atrodyti. Mhm. Numeris antras, reklama, sakykim, įvairiuose tinklapiuose, aš nežinau, žmonės iki šiol naudoja, kad pakliūtų tavo tinklapis į blacklistą. Ta prasme, kai tave užblokuoja pats Google'as. Taip. Aha, tai čia, taip, čia yra problema, bet čia
tie patys SEO specialistai jie kartais gali tau padaryti, pakišti kiaulį. Nu, sakykime, specialistai tada taip pavadinsime. Jo, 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 čia kabutės. Patys klientais dažnai nori, tarkim, aš noriu greitai, čia ir dabar, bet kokiam priemonėm galit naudoti riziką, noriu čia ir dabar pamatyti. Talpinimas tavo svetainės adreso kitose šaltiniuose. Faktas, kad visi socialiniai tinklai, netgi YouTube'os, nesiskaito arba labai žemai reitinguojami, ne? Tikrai ne. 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 Mhm. Kodėl? Nes tiek iš Facebook'o, tiek iš YouTube'o galima gauti nuorodą pas save ir įsivaizduo, kad tau, tu turi irgi, jeigu nežinau, kaip galiu kaip tave kaip pavyzdį pasakyti, mhm. tu tikrai turi žiauriai stiprų YouTube'ą, žiauriai stiprų Facebook'ą, Instagram'ą. Ir visos nuorodos, kurios eina iš ten į tavo tinklapį, mhm. jos stiprina tai. Teo, sakykime, tokia analizė yra nemokama. Kiekvienas gali jums parašyti? Jo, tai aš dar norėčiau tokią akcentą pasakyti, kad ne viskas yra pasiriamama tik tai taip raktažodžiais ir jų iškelimu. Tai mes galim jam pasakyti, kad galim pamatuoti, tarkim, kokia yra AdWords'o kaina ten, mhm. pasakyti, kiek pigiau mes galim tą lankytą atvesti į SEO. Numeris vienas, ką gali padaryti naujas verslininkas ar jau, sakykime, kelintus metus dirbę, turintis patirties versle žmogus, pats, be investavimo į SEO. Jis gali labai daug padaryti iš tikrųjų. SEO kaip pati įmonė jam suteikia tiesiog garantijas ir tiesiog laisvas rankas, kurias perdada SEO įmonei, kad jinai tiesiog tvarkytųsi ir ten darytų visus tuos dalykus, kurie padėtų atvesti kuo daugiau lankytojų. Pasimatuoti yra toks visiškai laisvai prieinamas Google AdWords įrankis Keyword Planneris, tai jo tiesiog pagalba gali išsimatuoti, susidėlioti visus raktažodžius ir žinoti, kaip tave gali surasti ir kaip tu gali kokiais raktažodžiais pasiūlyti savo paslaugą. Gal dabar trečia ta klaida ir iš mūsų pokalbio tokiai išsirutulioja, kad svarbiausia, kad turinys turi būti unikalus ir priklausyti tau. Tai ne copy-paste. Jo, niekada nekopijuokit iš kažkur, kur radot, kur jums atrodo gražu, rašykit natūraliai savo kalbą, kaip jūs tai suprantat, kaip jūs norit, kad jūs rastų pagal taip ir kaip norit sustiprinti būtent tą raktažą.